Sveiki, šiandien su jūsų aš Tomas. Sveiki, būsiu ir aš Karolis. Ir apžvelgsim Scrape Enduro. Scrape Enduro gaunam štai tokioje dėžutėje. Čia nurodyta, kokios versijos yra keitiklis MTL ar Direktland. Čia turim pagrindinius pardavėjus. Dar dėžutę turim kaitiklį ir oro reguliavimo žiedelį. Toliau dėžutį randam tokį gan nemažą baldam surinkinį skirtą šešiakampį. Scrape guminę juostelę. Komplektėlį atsarginių tarpinių ir varžtelių. Šiokią tokią diagramą, kaip kaitiklį pirmą kartą surinkt, kad viskas gerai veiktų. Ir dar tokią visai nemažą knygutę apie kaitiklį. Pats Scrape Enduro iš arčiau atrodo štai taip. 400 kaitiklio bazė. Pravartu jį būtų užsisukt ant modo. Ir čia matom yra tokie simboliai. Trikampiukas, brūkšnelis ir rutuliukas. Ir mes pasukam. Kaitiklis labai lengvai turėtų pasisukti. Pasukam į kitos vietos, kur yra brūkšniukas ir jisai turi sutapt apatinis tas brūkšniukas su šituo ir tada mes tiesiog į viršų patraukiam. Ir turim kaitiklio bazę ir viduj turim, matom tokias vaskyščio skilutės, šulinėlį. Kaitiklio viršui turim 50 kandikliuką. Sukant šitą viršų, mum atsidaro ir užsidaro skyščio būtent pildymas. Ir aš dabar kaitiklio neužveržęs. Gal pavyks atsukti jį taip? Ne, ko gero nepavyks. O šitas šešiakampis reikalingas tam, kad galėtumėm atsukti kaminėlį. Štai taip nusiima mūsų kaminėlis, kuris pagamintas iš anoduoto aliuminio. Čia turim tokią tarpinytę viršui, stikliuką, pačioj dar vieną tarpinytę. Šita vieta taip pat įsirdo. Kam šitas žiedelis manot, kad vaikšto šiek tiek tas visas viršus per standžiai, tai nusimkit viršų ir šitą tarpinę suvilgykit skyščių. Pirštą patepkit skyščių ir pataip gerai visą pašlapinkit ir surinkit atgal. Daug lengviau vaikščios. Ir jis tiesiog atgal į vietą užsifiksuoja, bet šiaip labai gan sunkiai nusilupa ir niekur nenukrenta. Ir tiesiog užsukus atgal, kad suveržt baką, mums neišeina, nes mums va sukasi skyščio pildymas. Tai mums reikia pasinaudoti šito šešiakampiu ir užveržti viską. Bet dabar skystis gali suktis į bet kurią pusę. Ir sukasi tikrai su tokiu maloniu pasipriešinimu. Man labai patinka, kaip šitą vietą vaikšto. Dabar, kad surinkt pirmą kartą kaitiklį, mums reikia uždėti šitą žiedą ant bazės ir jį įdėti į kaitiklio visą baką. Tai atitinkamai turit MTL ar DL, pasižiūrit, kur šitie tokie du peliuko ausytės. Turėt virš varžtelių. Ir čia matom šitoje vietoj sukinėsi šitą vietą ir mums ateis skystis. Čia yra oro padavimas. Ir mes va kada šitą viršų uždedam. Ta rekomenduoju daryti tuščiu baku. Atsitaikom, kur yra mūsų tas brūkšniukas ir jį sudedam lygiai su brūkšniuku ant bazės. Pasukam į vieną pusę, į kitą pusę. Nėra. Prapuolė. Ogi jisai liko čia viduj. Ir likęs čia viduje, jisai atlieka oro reguliavimo ir skysčio padavimo reguliavimo funkciją. Šitą vietą sumovus, matom, dabar mūsų atsidarinėja oro padavimas ir tuo pačiu mažėja arba didėja skysčio padavimas. Bent jau taip kalbam apie skysčio padavimą. Ar iš tikrųjų jisai reguliuojasi, aš nesu tikras, man atrodo, kad jis paduoda visą laiką skysti kaitiklis taip pat, nebent gal visiškai labai iki galo sukus šiek tiek primažina. Ir pastačiu šitoj padėtį. Žiedelis nenusiima, mes tada užsukam pilnai oro padavimą, uždarom skysčio padavimą ir galim kaitiklį užsipildyti. Užsipildę, užsukam ir pastatom jį į garinimą padėtį. Norim išardyti? Tiesiog. Kaitiklis būna dviejų versijų, direkt langas ir MTL-as. Čia turim direkt langą, kaip matom, paruoštą. Aš jums dabar dar parodysiu, kaip pasikeisti šitus dalykus, kad būtų galima naudoti MTL. Tas žiedelis ten sėdi labai tvirtai. Jo įkišus pirštą net pasukti nelabai eina. Tai, kad pasikeist mums kaitiklį iš direkt lango į MTL, mums reikia jį pašalinti. Nes MTL eina kitas.
Tai padaryti yra du būdai. Pirmas būdas, ko nepatariu, tai čia iš tų būdų, kur negerai. Su pincetu bandyti gaudyti šitų skilučių ir ištraukti. Nepavyks, bandžiau, subraižiau savo žiedelį, likau nieko nepešęs. Aš rekomenduočiau iš savaržėlės arba iš kažkokios storos vielos, čia yra 0,8 kantalio viela, pasidaryti va tokį žvejybinį dalyką. Ir ten apačioje, nežinau, ir matosi, va štai čia yra skilutė ir iš kitos pusės dar yra viena skilutė. Tai va mes jį šiek tiek suspaudžiam. Ir į tas skilutės pataiko. Ir tada truktelim. Ir jisai va, iššoka. Viskas, žiedelio nebėra. Tada mums reikia dalykų. MTL versijai eina šiek tiek aukštesnis ir siauresnis tiek išorė, tiek vidum 50 kandiklis. Tada mums reikia kito oro reguliavimo žiedelio, kuris skiriasi realiai tik šita vieta. Čia yra tiesioginiam trūkimui, čia yra cigaretiniam trūkimui. Ir be abejo, mums reikės tada kitos skaitiklio bazės. Štai čia yra MTL trūkimui skirta bazė. Čia yra direct length trūkimui skirta bazė. Sakysit vienodos, nu žinokit ir taip ir ne. Čia yra štai tokia įduba orui abiejose bazėse, tačiau išskaptuota jinai tik priekyje yra pas tiesioginiam trūkimui skirta bazė. O cigaretiniam trūkimui, jinai kaip užsidaro, tai vat tik per šitas skilutes ir ateina oras, kuris štai ten apipučia spiralę. Ir čia tokia gaunasi kaip kilpa, kad oras eitų aplink spiralį iš apačios iš visų pusių. Ir skystis leidžiasi tom, kaip matėt, bake skilutėm iš viršaus, leidžiasi va per šitą, ateina per čia, šitos vietos liečiasi su baze per šitas tarpinytės, čia skystis žemyn ir kaip matot va per tą skilutę jis ateina iš šono į vatą ir tada kyla į koją. Tai kad skaitiklį priverst prabėgt, tai turi būti visiškai neįdėta vatos. Ir dabar parodysiu, kaip jį įsidėt spiralę. Kad skaitiklį surinkt, akivaizdu, mums reikės kažkokio to modo. Dar noriu parodyti, kad mes turim reguliuojamą iš EcoBrass lydinio pagamintą paauksuotą 50 kontaktą, kuris labai lengvai sukinėjasi. Va, nu, nebėra. Ir su mechaniniu hibridiniu modu nusinešu ranką, o dabar atsuku jį tiesiog nagu viršų. Ir galiu naudoti drąsiai, ant ko noriu. Ir jisai čia pats tikrai niekur nesisukinėja. Va. Užsukus bazę, mums reikia susivynioti spiralę. Aš rekomenduoju MTL traukimui būtent 2,5 mm. Ir čia bus paprastas 26 gaudžio, kaip taip sakant, 0,4 mm diametro kantalis. Pasižiūrim, kur yra mano 2,5. Šičia. Ir kojelių mums reikia, kad jos būtų į tą pačią pusę. Kaip darau aš? Dabar yra du variantai. Galima tiesiog pakišt šitoj vietoj. Vat. Kaip darau aš? Dabar yra du variantai. Galima tiesiog pakišt po varšteliais ir prisukt. Arba ką iš tikrųjų mėgstu aš padaryti, tai aplink varžtelį apvinioti. Na, tiesiog apvinioam vieną. Apvinioam kitą. Čia labai perverst, sakykime, nereikėtų. Užveržėt ir tai, kad spiralė nieko nedingtų ir viskas. Ir vėl stenkitės nukirpt kuo arčiau varžtų. Aukštės stengas laikyti panašiai. O tokį lygiai su šita briauna maždaug kada įtum. Nusikaitinam, gavom kol kas apie nulis. 9 ohmo, pasidarom biškį mažiau vatų. Vatos mums šiaip reikia labai nedaug čia. Ir
ir nukirpti aš stengiuosi maždaug taip pat net ties šito kraštu, bet taip dar čiučiuką arčiau spiralės. Ir dabar tiesiog sukišom į vidų. Matėt, plus minus mano Instagram'e, kaip turi bildas atrodyti. Kažkas va, paprasta. Va, ta turi čia tą visą kanalėlį kaip ir uždengt, bet ji čia neturi būti standžiai. Čia geriau yra šitam kaitiklį mažiau vatos, negu per daug. Drėkinam skysčiu. Nors dar prieš tai šiaip rekomenduočiau, aš jau dabar padariau aišku klaidą, bet aš rekomenduočiau prieš tai užsidėti tą žiedelį. Su MTL viskas lygiai taip pat. Atsimatuojam, kur yra tas brūkšniukas. Usukam. Pasukinėjom, kad jisai tikrai gražiai vaikščiotų. Ir viskas jisai lieka ten pasikavojęs. Naudos šiandien batės kočio rezervą. Manau, žiauriai geras kystis MTL-ui. Dabar parodysiu vieną iš šio kaitiklio magiškų savybių. Mes turim nusiemę baką, įsidėję žiedelį. Užsisukę skystį. Ir neturim visiškai, absoliučiai niekur, nė lašelio prabėgimo. Ir sudėjimas skaitiklio lygiai taip pat, kaip ir prieš tai rodžiau jau kokie tūkstantį kartų. Užmaunam, atsisukam orą ir garuojam. Dar kaitikliuką norėčiau palyginti su, na, sakykime, rinkoje jo vieninteliu lygiaverčiu maždaug priešininku, tai yra kaifūnas. MTL'as, va būtent, galim palyginti, kaip atrodo aukščio primas. Nu, pas mane čia jisai šiek tiek perdarytas. Originalo gailą neturiu jum parodyti. Bet aukštis, kaip matot, panašiai toks pat, kad čia yra 2,5 mililitro, čia yra 5 mililitrai. Penktas kaifūnas. Nu, manau, nelabai daug ką reikia pasakot. Nu ir 5,2 kaifūnas. Nu ką, dabar galim jau dabar tikrai eiti pagaruoti. Na ką, surinkom. Ir spiralytę, ir vatą sudėjau. Pamatėt visą. Visą įmanoma procesą. Procedūrą, ką tai galima su juo padaryti ir kaip tai įmanoma išardyti. Dabar atrodo, kad daugiau nebėra ką parodyti. Jeigu dar kažką prisiminsiu, parašysiu komentarą, ką jūs parašys komentarą. Bet man atrodo, kas liečia ardymą, kai tik lietai jau. Arba jeigu patiem kažkas dar neaišku, parašykit komentarą klausimą, būtinai atsakysim. Arba privačiai. Arba privačiai. Dabar pagaruokim, nes žiauriai noriu, žiauriai ilgai čia viskas vyko, dabar noriu pagaruoti. Tomas Garos MTL, aš DL. Ah, kaip gerai. Ką, manau dabar tada būtų laikas aptart kaitiklio privalumus, trūkumus ir pradėkim gal nuo trūkumų. Jo, kaip visada, pradėkim nuo trūkumų. Tai aš galiu šaukti pirmą. Šauk pirmą. Tai pirmas mane gan erzinantis trūkumas yra tai, kad kartais nusiemus bakelį, viduj lieka štai šios tarpinytės. Čia, viduj. Viena iš jų, man. Tai šiaip šią vietą galėjo kažkaip gamintojas įspręsti, kad to nepasitaikyti. Tai jo turėkit dėmesį, atkreipkit dėmesį tai, kad nuėmė keis bildą ar išsiplaut bakelį, kad jūs pasižiūrėkit, ar visos tarpinės yra vietoje ir netyčia nepametėt ir paskui nenuleisit į kanalizacijos. Man irgi pasitaikė porą kartų, bet aš... Man irgi du. Tiesiog dėjau jas atgal, gerai įspaudžiau su papiriniu rankšluostuku prispaudęs, kad nu, taip jau ir man daugiau... O man, kai nebepasitaikė, tai aš su keraminiu pincetu. Jisai toks yra paplokščia, žinai, siauras ir kaip tik taip gražiai tukš įspaudžiau ir dabar kol kas laikas ir dar 2-3 kartus po to kečiau vatą, viską konstravau, jos neiškrito liko vietą. Jo, bet tai atsitiko po gerok ilgo naudojimo, vat, nu, mes kada jį gavom, tai vat, man dabar jinai iškrito nu, pirmą kartą užvakar gal, tai čia buvo. O pas mane atvirkščiai, man antrą dieną iškrito ir tada įsispraudžiau vieną tarpinę ir tada turbūt kita iškrito kitą dieną, žinai, kai kečiau vatą. Man tik viena. Bet po to įspaudžiu dabar, kiek naudoju, tiek jos vietoj laikosi. Jos ne tai, kad iškrenta, tiesiog... Lieka prikibę prie žiedelio. Jo, lieka, kur tas žiedelis aplinktas kilutės prikibę. Tai jeigu atsidarė kažką su kaitikliu daryti, sakykime, nesvarbu, nes įdedat atgal, jos vėl į savo vietą atsistoja, bet jeigu plausit, tai prieš plaudami pažiūrėkit ar visos dalys vietoj. Nes ta tarpinė čia tokia į kiaušinio formą suspausta, už tai jis nori iš ten išlipti, aš taip galvoju. Ne, jis laiką gauna spaudimą ir nori įsisliokti, ypač kai sudrėksta skysčių, turbūt prieina kažkiek ir lengviau pabėga. Ir dar kai vandens gauna vis tiek, nu tai va, tai turėkit omeny šitą vietą. Oh, kas čia dar iš tų trūkumų?
Turi dar ką nors? Aš turiu dar dėl vieną trūkumą, tai yra pats oro reguliavimas. Pati sistema viskas gerai, bet tarkim dabar pilnai atidarytas oras. Prisuku iki, nu, tarkim, trečdalio. Nieks nepasikeičia. Nesumažėja. Bet jau kai prisuki šiek tiek mažiau negu pusę, tada jau akivaizdžiai pradeda su kiekvienu vos pasukimu keistis. Tai vat man tas žingsnis šiek tiek norėtųsi, kad jisai būtų mažesnis. Jo, ir apskritai oro direkt langė nėra labai jau mažai, kai būtų galima tikėtis iš vienos spiralės skaitiklio. Oro daug. Taip, prasme, bet čia, nemažai. Ta prasme, ne minusas. Ne, nu, ne minusas, tik taip paminėt, manau. Ir kad, realiai, minusas. Jeigu norėtųsi kažkam pasidaryti tokie oro kaip Kaifūne V5 arba V5-2, tai reiktų beveik visai uždaryti. Ir tada turėsim praktiškai tokį pat oro srautą. Tik vat aš turiu direkt langui minusą, kad prisukus orą, taip kad jisai būtų toks, sakykim, man prisukus orą šiek tiek geresnis skonis gaunasi, bet oro garsas nelabai malonus. Tada šiek tiek pradeda, nu, va, būtent toj vietoj gaunasi toks lankelis, koridoriukas praeiti ir tada atsiranda toksai, jisai vis tiek toksai sodrus, švelnus tas oras, bet garsas tada atsiranda toksai neišvilpintis, nieko toks garsesnis tiesiog pasidaro. Oras labai malonus, bet vis tiek. Skonis iš karto sužydė labiau, bet aš kažkaip pradžiai naudojau prisukęs pirmas dienas, paskui pilnai atsisukau ir pripratau prie to pilnai atidaryto ir jeigu nori išgauti tą patį skonį kaip prisukęs, šiek tiek užmetu vieną ar du vatus daugiau ir puikiai garvai. Ir ką aš bent jau darau, nežinau ar išėjus pademonstruot, prisukus oro šiek tiek. Aš kažkaip buvau pagavęs, dabar direkt langų jau kurį laiką nenaudojau, tik pračekirautinau viską ir padėjau, nes MTL'o daugiau testavimų sėmiau. Bet aš pastebėjau, kad jeigu tu ne taip intensyviai trauki, o taip šiek tiek labiau palengva, tas garsas malonesnis. Bet, nežinau, dabar neišeina parodyti, gal ten toks atsitiktinis atvejis. Gal netyčia, pataikiai. Bet aš va naudoju pilnai atsuktą ir man puikiai tinka. O toliau dėl minusų aš neturiu. Aš MTL irgi minusų neturiu. Minusų neturiu, vienas dalykas yra ant klaustuko. Tai čia tai perinant į pliusus, toks tarpinis variantas, kam nau, tiesiog verta paminėti. Asmeniškai man tai gal net privalumas. MTL-nio kaitiklio, tas vadinamas gerklės smūgis, yra gerokai stipresnis, negu lyginant, tarkim, su Kaifūnų Prime'u. Ar kitais MTL'ais. Ar kitais MTL'ais, lyginant su to pačiu Berserkeriu. Sirena trukdytina irgi neblogai, bet šito tas trukdytas toks, jis taip gana aukštai gerkliai lieka ir tikrai jaučiasi. Šešetuko su šituo ir apskritai nikotino perdavimas yra labai efektyvus. Realiai, kas MTL'ui naudojat 12-9 mg, tai pamirškit. Su šitu šešetukas atitiks tuos 9 ar 12, nes tikrai va, šitoje vietoje jaučiasi, kaip jisai įkabina. O dabar pastom užpiltas trejetukas ir puikiai tinka MTL'ui. Mano nuomonė, tai čia didžiulis pliusas, kaip tenka išbandyti daug kaitiklių, nes nori turėti prisimaišius ir šešetukų, ir trejetukų, nežinai, kada bandysi kitą MTL, kad vėl naudoti, ir turi trejetą ir važiuoji. Jo, tas labai gerai, nes tą patį skystį dabar galiu garinti čia MTL'u ir tą patį galiu garinti skystį ant kažkokio kito kaitiklio tiesioginiam traukimui ir vėl pilti čia MTL'ui ir lygiai tas pats gaunasi. Bet kas liečia tiesioginį traukimą, o būtent DL versija, tai to stipresnio fraudhito nėra. Švelnus garas nuostabiai eina kaip ir bet kuriam kitam kaitiklį 3 mg, jisai nėra žymesnio kažkokio tai kirtimo. Jo. Toliau, kas liečia MTL'ą, tikrai galiu pasakyti taip, kaitiklis MTL yra tikrai MTL. Daugiausiai atidaryto oro, nu, aš lyginsiu su Prime'u, kadangi per Prime'ą nežinau, kiek litrų skysčio yra pas mane prasukta, tai aš šitą keitiklį pažįstu geriausiai iš visų esančių rinkoje, tai aš lyginu su juo, nes nu, daugiausiai kažkaip man tas toks palyginimas atsiranda. Tai čia pilnai atidarytas oras yra panašiai tiek pat jo, kiek su Prime'u dvi skylutės. Tai čia yra maksimaliai šitiek oro ant šito keitiklį. Aš MTL'ai dar mėgstu šiek tiek, kad būtų vos mažiau negu tu mėgsti laisvesnį MTL, aš mėgsti labiau tokį tvirtesnį. O dabar jau kaip matau prisukai taip, kaip man turbūt patiktų.
ant vienos kilutės tai visiškas plombatorius. Aš dabar tiksliai tų parametrų neatsimenu, kiek ten tų milimetrų gaunasi oro prisukus ten vienoje ar kitoje padėty. Bet jo, prisukus jisai žiauri tada geras antelus gaunasi. Bet čia trietukas. Trietukas, bet ir va, ir taip pakutena. Tikras geras kokybiškas antelas. Jo, nors man labiausiai kažkaip jis patiko pilnai atidarytų oro. Pilnai atidarytų oro, tada jis taip traukėsi su pasipriešinimu, bet man taip kaip aš naudodavau tą oro bent jau kiekį ant Prime'o. Kitas privalumas, asmeniškai man, leisk pasakyti, tai šita visa sistema, kai mes atsukam ir nuimam. Norėjau sakyti lygiai tą patį. Jo, viskas atrodytų, jo, žiauriai patogu, nereikia ten nieko sukinėti, kažkokia ten labai kažko prireguliuoti, viskas kaip ir paprasta, faina, gražu. Bet dar vienas iš esminių bairių tai, kad nuėmus pilną baką, tas oro žiedelis uždaro skysčio padavimą. Štai, tiek pas mane, tiek pas tai yra skysčio. Ir mes galim, va, jį tiesiog nusukta, palikt per naktį stovėti pripiltą skysčio ir nė lašo ant stalo nerasit. Galim keist vatą, nenorim keist skysčio, galim prasiplaut kamerą pačią, viską ir neišpilt skysčio niekur palikti. Taip, aš dariau eksperimentą, tiesiog va, nuėmiau bakelį su skysčio, keičiau vatą ir ten taip vidu jau buvo nuo vatos pajodavę, apsinešę. Nu, galvoju, nedaug to skysčio likę, pabandysiu. Ir va tiesiog šitai fabaką išplogiau, išluošiu. Aš va būtent, po tom eksperimentu irgi tą patį padariau. Visiškai. Tiesa, šluostyti, pastebėjau, reikia atsargiai, kad neprastuktume žiedelio pačio. Gražiai, švelniai, be sukamų judesių išsausinat, išsausinat, išsausinat ir viskas. Va ta nauja tada, tik tai paėmėj, praplautą kamerą, užsidėjai, čiaukšt. Ir viskas. Toliau, surinkimo kokybė. Visas šitas jo vaikščiojimas, kaip jisai užsimauna, tas visas. Ir realiai toks švarus, kai gauni, nėra jokio, nei ant spauduko, nei kažkokio patepliojimo, nei vieno įbrėžimuko, nieko, niekur, nei iš vidaus, nei iš išorės, visas tobulai surinktas. Jo, įsivaizduokit, kaip turėtų atrodyti idealiai pagamintas skaitiklis, kokybės prasme, švarumo, tai pa. Kaip iš ligoninės, ta prasme, sterilus atrodo jisai visiškai, nu ta prasme, absoliučiai nieko. Kas liečia išvaizdą, daug kas kabinėjasi, sako, kad jisai gal nelabai gražus. Nu, subjektyvus labai dalykas. Jo, man asmeniškai jisai labai fainas ir man patinka ta funkcija, kad jos stikliukas yra šiek tiek labiau viduj ir mes turim tokį kaip narvelį ant jo ir jeigu kaitiklis kris, tai jisai atsirems pirmame metalu. Ir dizaino elementas ir apsaugos elementas. Jo. O jeigu kaitiklis kris ta vieta, kur stikliuko kažkas nedengia, vis tiek, kadangi stiklas yra šiek tiek giliau, tai jisai, nu, pirma liečiasi pats kaitiklio bako metalas. Toliau pildymas, žiauriai patogu. Irgi po užpildymo nebūna jokio absoliučiai nei su gargaliavimo, nei susispjaudimo. Tik aišku, nepamirškit uždaryt ant rutuliuko pozicijos, tada pildykit ir... Aš kitą kartą pildau tiesiog ir irgi nieko nebuvo. Aš net iš tikrųjų nebandžiau pildyti, tiesiog aš labai tvarkingas. Ir paskui pamačiau, o dabar galvoju, tai negerai, bet ne, viskas buvo tvarkojo. Pildymas tai žiauriai paprasta, tiesiog vopt, atsukom, vopt, usukom. Nu, aišku, po tokio prisipilim skysčio. Žiauriai patogu, nieko nereikia nuimti, kažkur pasidėti, kažko pamest, kažko išmurzint, rankų įsimurzint, dar kažko. Nebaišvaus darbas su skaitikliu gaunasi. Neištrykšta dar kažką, nu, ta prasme, jo, viskas. Man dar vienas pliusas yra pats skaitiklio dėkas ir jo paruošimas, surinkimas, įdėjat koilą, žiauriai paprasta. Tikrai, nu, nieko nereikia galvoti. Paimė idėjai po varšteliais arba apsukai aplink varštelius. Nu, dėlė, aš didus stambesnius koilus, ten nelabai jau jos apsuksi. Bet kadangi platesnės kojelės įsidedi, puikiai užsiveržia, bet tiek su smulkesnė viela, tiek su stambesnė viela, jie puikiai prikabina. Jo, tenkitės, kuo arčiau varžtų nukirt. Jo, o kas susiję su vatos sudėjimu irgi super paprastai. Aš dėlę šiek tiek vos daugiau dedu, bet vieną kartą netyčia įdėjau per mažai. Tai tiesiog įtraukiu, jaučiu, kad biški toks man garas šiek tiek šlapesnis, negu aš mėgstu. Paėmė, nusėmė viršų, pasėmė pincetuką, čiučiut labiau pagrūdai, uždėjot gal, žiūri, puikiai geruoja. Lygiai tas pats, jeigu garas per sausas. Paėmėt, nusėmėt viršų, vatą atlengvai tik čiukš, čiukš, pakėlėt. Nereikia iš naujo perdėt vatos. Vat, žiauriai, žiauriai patogutas. Jo, ir aš čia naudojau, dabar matėt, premium skysis 30 vatos, matėt, kiek dėjau, geria viską puikiai, jokių, nei svilimų, nei sausų, nei bėgimų. Skysčio, būtent tas pats padavimas, va tik matosi, kad nuo karto burbuliukas blipt, puikiai, idealiai, visiškai jokių priekaištų neturi skysčio padavimai. Tiesa, ant telo būna, jeigu naudoji prisisukęs kokią vieną skilutę ir ne iš karto, bet po ilgesnio pagarinimo, kada jau pridrėksta, labai prirasoja, prisikondensuoja pati visą kamerą skysčio. Būna pirmam patraukimui,
jau tik kaip tas kondensatas iš oro padavimo. Toks, jisai šiek tiek. Grįžti atgal. Bet šitą aš pastebėjau tik tada, jeigu naudoji prisisukęs ant dar mažiau skilučių. Matytis ten per tą vieną skilutę, kaip ateina už tai, taip jo, įtraukim. Pilnai atidarytam šito nekarto nebuvo. O dėlį iš vis nebūna tokių. Nes, nu, realiai tiek mažai oro neprisukė, kad tu galėtum iš kažkokių ertmių kondensatą ištraukti. Jo, daugiau prabėgimų, absoliučiai jokių visiškai neturėjau, jis mane karto nesušlapo, neprabėgo, nepradrėko. Ta visa sistema, kuri atidaro, uždaro skystį, čia visą šitą kamerą sukinėjant, čia nieks niekur nešlampa, kiek aš jau laiko tą kitą jokio nebūna, atsukė viską sausą, gražu ir... Galima realiai palikti tikrai per naktį visiškai šitai paguldytą ir nieko visiškai neatsitiks. Jo. Nei šlakelis neprabėgs. Neturėjau visiškai absoliučiai nei vieno prabėgimo. Ir nors skaitiklis laužo visus fizikos dėsnius, nu, pažiūrėjus į kamerą, atsisukit atgal close-upą, matėt, kaip ateina oras būtent, tarkim, MTL. Ateina šonu ir jis ten yra apačio ir tada jis turėtų kaip ir šaut tiesiai į viršų. Ten padaryta toks kaip ir pakilimas kitoj kur varžtukai, jo, kad jis eitų aplink spiralę. Ir atrodo, kad tai turėtų neveikti. Ta kamera tokia atrodo, jo, kaip ir kaminėlis gan platus. Nu, bet žinokit, skonio iš MTL geresnio aš nesu garinęs. Man asmeniškai tą patį skystyvo specialiai vakar vakare bandžiau prieš apžvalgą. Kaifūnas garuoja super, irgi neturiu priekaištų, bet šitas skanė. Aišku, nėra netikėjau, tas toks skonio skirtumas toks, žinai, jo, kaip diena ir naktis. Šiek tiek aš lygiai tą patį dariau su V5 ir su V5 lyginau, būtent DL versiją. Irgi galiu pasakyti, kad šitas yra skanesnis, bet to tokio didžiulio skonio skirtumo nėra, bet jau tik, kad čia skaniu. Bet man kaifūno, kas liečia būtent 5-2 arba 5, oro pats srautas, man ten taip, sakykim, kaip ir jis, lyg mažokai, nemažokai, bet jo oras pats kitoks, švelnesnis. Jis kitoks, bet jis švelnesnis, bent jau kas liečia dėlą. MTL garsas, va. Taip, tiek va 5. Aš rodysiu garsą. Rodi garsą, žiūrim garsą. Nežinau, ar jums girdisi. Pabandysiu dar uždaryti porą skilučių. Realiai pačio traukimo nesigirdė, girdisi tik tais kaip viduj, būnant labai tyliai, kaip paspraksi ir viskas. Ir kaip aš mėgstu, tarkim, ant kaifūno pasidaryti, kad būtų ta vata taip šiek tiek įmeti lengviau, kad būtų to tokio daug to tokio spraksėjimo. Nu, vat kartais aš būna šitą užsimanau. Ant šito keitiklio man tai kažkaip nelabai. Tas oras matyt, kaip yra, šiek tiek gal labiau jaučiasi, kad jis ateina iš šono, gaunasi toks kažkoks tas spraksėjimas netoks malonus. Čia į spiralę vatą patarčiau dėti šiek tiek tampriau. O aš dėl versiją kaip pasidedu, irgi man kartais pataiko taip, kad spraksėtų, tai man jisai patinka. Girdi pas mane labai. Mėginau su 3 mm. Man kažkaip šitam keitikliui tas spraksėjimas taip atrodo nelabai. Man patinka. Man kažkaip nelabai patinka. Užkurtas motociklas. Toliau apskritai, kas liečia būtent visą keitiklio pagaminimo mintį. Jis pilnai visas surinktas, pagamintas yra Šveicarijoje. Ir jam pagamint būtent naudotos medžiagos. Aš iš pradžių, kai pamačiau bazę visą, čia atrodo toks pilkas, labai primena tą PEEK izoliatorių. Ta termoplastika. Jo, lygiai tas pats buvo, man pirma mintis, galvoju, kas čia dabar, ką jie sugalvojo, tik jis lydys. Jo, bet iš tikrųjų čia yra metalizuotas aliuminis, kuris yra ne tik atsparus ten skyščiam, korozijai, įbrėžimams ir panašiai, bet dar jisai yra visiškai, visiškai nelaidus elektros srovei. Ir būtent va, ta visa bazė kaip ir gaunasi iš jo pagaminta. Ir už termoplastiką, tai sakykim, ne tik šitom visom savybėm kaip ir atitiktų ar ne, bet jisai daug atsparesnis karščiui už bet kokį plastiką. Tai kad aš manau, kad nu, neįsilydyt, neįsilydys ir visiškai nėra laidus elektros srovei, tai, nu, tai labai šitas baris, aš kaip sužinojau. Tai... Naujovė visiškai yra ir puikiai idėja, puikiai mintis ir iš pirmo žvilgsnio netyčia apsigavom, galvom, kad čia viskas lygysis, kol nepaskaitėme prašymą. Jo, nes galvom, nu, kaip taip galima kvailai dabar į bazę dėti plastiką visą, bet... Tiesa, žinai ką, pamiršom vieną minusiuką. Kad į komplektaciją galėjo pridėti įrankiai skirtą ištraukti oro žagliavimo žiedelį. Jo, nes tą žieduką, kaip matėt, čia gal būtų galima minėti prie minuso, bet aš tai kaip ir neskiriu jo minusui. To žiedelio paskirtis yra neiškrist, niekur nedingt,
tai jisai turi simt sunkiai. Tai čia tai vienareikšmiškai. Tik tiek, kad vat, su kuo jį iškrapštyt, tai čia jau yra kitas dalykas. Matėt, aš, kaip sakyt, pasidariau pats tą tokį įrankį ištrauktą žieduką. Dar kitas variantas yra išsirdyt keitiklio viršų ir per tas skylutes, kur yra bake skysčiui, tiesiog, nu, kad ir tarkim, su kažkokiu tai va, smailiu pincetu, stumtelt. Ir jisai pup ir iškrenta gražiai. Atsargiai tik tai su labai aštriu daiktu nebraižykit jo. Nu, aišku, negražiai atrodys. Jo. Bet jūs tai atlikinėsit realiai niekada. Mes dabar tai čia, bent jau aš tai čia žaidžiu pastovė, aš tai direkt langai įsimetu temtelą, įsimetu teštą žieduką, išiminėjų, dėdinėjų, nu vėl žiūriu, kaip jis laikosi, ten kažkas nesikaupė, purvas kažkoks, ten kondensatas, dar kažką. Tarp kitro nieks nesikaupė, ko ten nereikia. Bet jum tiesiog, turint keitiklį, jūs to žieduko neišiminėjat, plaunant jums jo išimt nereikia. Bet realiai, va, pažiūrėjau, norėtum stipriau išplauti, nes tiek kažkokio kondensato pribėga viršui, būtų gerai, kad komplektacijai būtų įtraukę tą įrankį, kad nereiktų ne, pačiam daryti. Čia, kad trūkumas, aš sutinku, tik tiek sakau, kad to labai nesureikšminu, nes nu realiai... Jo, kiekvieną kartą plaunant tikrai nereikia išiminėti, šlupinėti ant jo ir... Jo, tik va, ką Karolis minėjo, tai ne tik, kai mes pilną baką plaunam šluostyt, bet mes tarkim baką, kai plaunam, aš tai būna atsisuku tiesiog va, skysčio padavimą, tą skysčio pildymą. Per vieną pusę pilu skystį, per kitą jisai tokia čiurklė bėga lauk ir bakas labai gražiai įsiplauna. Ir aš jo neardau. Tai vat, jeigu jūs... Jo, nėra reikalo kas kartą žaisti su šešiakampiu ir ten raklinėtis. Jo, bet jeigu jūs jo neardė, šluostysit labai atsargiai tą vidų. Nepasukit to žiedelio, nes jūs tada jį vienintelis būdas įdėt atgal bus jį išimt ir vėl su baze jį įstatyti. Aš galiu rekomenduoti net nebandyti, jeigu netyčia jį prasuksit viduj, bandyti atitaikyti taip, kad jis turėtų būti, kad užsidėtų. Nu, nepavyks. Be šansų. Be reikalo, sugaišau gal 15-20 minučių ten pusvalandį reguliuojamas po pusę milimetro, bet... Niekaip. Tai geriau net nebandykit. Tai apibendrinant, aš iš tikrųjų iš to keitiklio žiauriai laukiau, žiauriai nežinojau, ko tikėtis, tikėjausi, kad jisai bus geras. Tai buvo vienas iš tų labai retų variantų, kada mane ne tik, sakykime, ne tik pateisina mano lūkesčius, bet ir gerokai daugiau. Gerokai pranoka iš tikrųjų. Ir net tas ir laukimas buvo sunkus, kad labai tikėjomės, kad tai bus žiauriai geras keitiklis ir atrodo būtų nieko gero. Tai. Skonis, super surinkimo kokybė. Aš be priekaištų, ta prasme, kaip sakau, kaip iš ligoninės. Pati visa konstrukcija, paprastumas, garo kokybė. Nežinau, geresnio varianto šiai dienai bent jau MTL-ui aš nematau. Neįsivaizduoju, kas gali būti geriau. Nu, bent jau aš bandęs, tai tikrai nesu. Direkt langas, skonis geras, man viskas patiko, bet man kartais užkliūna tas oro aštrumas. Ypatingai, kai aš pasiimu iš po šito, kai jis toks tylus ir super malonus, o nas toks biškį, jeigu aš kaip jį naudoju kiekvieną dieną nuo ryto iki vakaro ir aš nebegirdžiu nei jokių švaukštimų, nei švaukštimų, nieko ir man jisai nuostabiai garuoja. Tai kas ieškot keitiklio, su kuriuo draugausit ilgai, ilgai ir nenorit nusivilt, tai aš garantuoju, šitas nepatikt negali. Jeigu norit nusipirkt ir turėt vieną keitiklį nesimėtyt, tai tikrai patenkint visų lūkesčius. Nebereikės galvot, kad nori atsinaujinti ar dar kažkas. O plus galima, turint vieną keitiklį, realiai turėt du. Aišku, jums tada reikia maišelio su gerybėm, atskiros bazės, oro reguliavimo žieduko ir oro ir to ir kandikliuko. Nu, kandikliuko, galima ir bet kokį kitą MTL naudoti. Sakyčiau, gaila, kad to neįdėjo į komplektą, bet tai realiai yra daugiau negu pusė keitiklio. Būtent ten tie visi super duper aliuminiai ir panašiai. Tai jo, sakykim, net nežinau, aš gal... Vėlis būtų visiškai tada kitoks ir be abejo tada kaina būtų žymiai didesnė, jeigu viską reiktų sudėti kartu. Galbūt galėjo inžinieriai dar stipriau padirbėti ir padaryti tokį keitiklį, kad pakeitus tik oro reguliavimo žiedelį, jis taptų į MTL arba atvirkščiai į DL. Jo, bet, nu, bet kokiu atveju, sakykim, kas nenori investuoti dar vieno keitiklio tokio pirkti, nes jis tikrai nėra pigus. Galima, sakykim, už pusę keitiklio kainos įsigyti pusę keitiklio ir su to vienu baku naudoti. Bet aš visą geriau žinau, geriau trečio. Aš irgi geriau. Geriau trečio. Jo, nes įsidedi direkt langą ir užsimanai MTL ir tada laukia tavęs vargo vakarienė, kad iš to paties keitiklio jį pasidaryti kito. Tai va. Ką, tam kartu manau tiek, sekit mus visur, prenumeruokit, paspauskit čia mygtuką, Instagramą ateikit, Facebook'e prisijunkit, jeigu kas įdomu, paklauskit, jeigu pakomentuokit. Ir ačiū, kad žiūrėjot, dar kartelį žiauriai noriu perkonuoti šitą keitiklį, nes jis nerealiai geras. Galėtume nesustot kalbėti, realiai dar valandą apie tą patį iš naujo, bet tiek laiko neturim, tai šiam kartui tiek.
Iki. Gero.